Savaitgalį regionų krepšinio lygoje Alytaus SRC Dzūkijos krepšininkai išvykoje sužaidė dvejas rungtynes. Vienose iš jų jaunieji alytiškiai stojo į kovą prieš Jonavos IBET2 komandą, kurią pavyko įveikti rezultatu 71-72. Nors susitikimą geriau pradėjo šeimininkai, dzūkai per antrąjį ketvirtį varžovams leido įmesti vos 8 taškus. Užtikrintai antrąjį kėlinį sužaidė Alytaus SRC Dzūkijos krepšininkai įgijo dviženklį taškų pranašumą, o didžiausia rungtynių intriga nusikėlė į paskutinės sekundės. Likus žaisti 12 sekundžių, Vytautas Kružikas smeigė tritaškį ir persvėrė rezultatą jo namos naudai. Tačiau Nojus Lepskas paskutinėje sekundėje taikliu dvitaškiu įtvirtino dzūkų pergalę. Šiuose rungtynėse įsiskyrė Edgaras Švelginas, įmetė 16 taškų bei surinkęs 25 naudingumo balus. Antrosios rungtynės įvyko Ukmergėje. Šiame susitikime Dzūkija minimaliu skirtumu turėjo pripažinti Ukmergės pergalę. Susitikimo pradžia nebuvo sėkminga Dzūkijos krepšininkams. Jie per pastaruosius 3 kėlinius atsiliko nuo varžovų, tačiau galingu sportu per paskutinį kėlinį pelnė 35 taškus alytiškiai vos neišplėšė pergalės. Rungtynės baigėsi rezultatu 84-82 šeimininkų naudai. Šių rungtynių lyderis tarp Dzūkijos gretų buvo Eimantas Vojevodskas, kuris pelnė 26 taškus ir surinko net 38 naudingumo balus.